Ir kas nepavyko šiandien? Kaip ir sakiau čia prieš tai, kad pirmoje pusėje neišpildėm detalių gynyboje, kurias buvom daręs ir leidom jiems pelnyti tą, ką jie nori labiausiai. Jų stipriasias pusės leidom atidarėm ir realiai pirmoje pusėje mes buvom geresnė komanda negu jie ir turėjom turėti didesnį pranašumą. O antroje pusėje prasidėjo atkovoti kamuoliai, puolime ir pradėjom sirgti patys puolime. To pasakoje ir neužteko mūsų pastangų, kad juos apžaisti. O kodėl nepavyko su tais kamuoliais, kad dvigubai pralaimėjot kovą? Kodėl nepavyko, neišgalvos jokios formulės, paprasčiausiai atletiškesni žaidėjai ir mažai davėm kontakto. To pasakoje jie ir atkovojo kamuolius. Galbūt per daug akcentavome į kažkokias kitas detalės ir tos kamuolius palikom kitoj antroj vietoj. Ko negalėjom šiandien padaryti, dėl to jie mus ir nubūdė dėl to. Atrodo, kad Chimki pakeitė gynybą, geriau pradėjo gintis, ar iš tikrųjų taip yra? Žinau, jie gerai pradėjo gintis. Aš sakau, mes galėjom geriau sužaisti tikrai, bet kad ten gintusi švedas ar dar kažkas, tai net čia jokių kalbų nėra. Taip pat jie ten labai kažkas super gintusi, tiesiog aš galvoju, kad jie mus apžaidė polime labiau negu gynybą. Šiandien tos paskutinės minutės, viena minutės per traukėlį, antra, kaip ta situacija? Aš galvoju, kad mes atitinkamai sureagavome į tai, ką jie mums patikė, tai viskas taip ir baigėsi. Sakot, negražu taip, ar nerašytos taisyklės? Kiekvieno reikalas, tai ką, aš nežinau, aš tai nepasakysiu, tai kiekvieno reikalas, kas kaip nori taip elgesi, mes, sakau, atitinkamai tai sureagavome ir galvoju, kad taip ir turėjo būti.